Sveiki, su jumis ir vėl laida Jūs rimtai ir šį kartą aš sveikinuosi su jumis ne iš studijos, o iš namų. Bet aš esu ne viena, aš taip pat turiu laidos svečią, kaip ir visada, ir šį kartą mano laidoje yra ne pirmą kartą viešintis žmogus, kurį vadinu draugu ir labai gerbiu šį žmogų ir jo visas apžvalgas, tai žmogus, kuris viską žino ir viską gali apžvelgti. Tai labas, Andriau. Sveiki, labas, Kristina. Tai pirmą kartą esi pas mane namuose per studijos langą. Taip, aš apžiūrinėjau, kad tu pasirodo turi vinilinių plokštelių pas save namuose. Tai mano sena svajonė turėti vinilų grotuvą ir plokštelės. Va, galėsim po įrašo pasilikti, žinai, plokštelių paklausyti, bet žiūrovai čia susirinko ne plokštelių, o naujienų apžiūrėti. Tai pradėkim, nieko nelaukia. Ir pirmoji naujiena ir yra tokia. Delfi TV užfiksavus koronaviruso atveju, va, mus visus išvarė padirbti iš namų. Šiaip jau mes metus per Zoomą, Skype'ą ar Messenger'ą visi bendraujam. Šiaip dar neatsibodo visas šitas bendravimas tau kaip žiūrovui, nes taip, kartais yra visai smalsu pažiūrėti, kokias ten detalės ir namai kokie, bet ar tai dar neatsibodo? Taip atsibodo todėl, kad nėra gyvo bendravimo. Gyvas bendravimas visada yra smagiau, kai gali sėdėti žmogų matyti fiziškai. Vis tiek tas matymas per ekraną yra ne tas pats, bet nu ką, mes visi gyvi viltimi, tai kai po mano pakelto triukšmo vajaus staliukus leido išsinešti restoranams į lauką, tai gal man reikės kitą savaitę dar ką nors parašyti tokio, kad leistų Delfio žurnalistus atgal į studiją. Aš apie tave ir apie vyriausybę pasilikau pačiai pabaigai pakalbėti, tai pradėkime nuo pačios rimčiausios naujienos šią savaitę, o pati rimčiausia naujiena be jokios abejonės, tai yra princo Filipo netektis. Kiek tau pačiam yra artima Britų karališkoji šeima? Man jinai yra artima tiek, kiek jinai yra artima mano pažįstamiems Britams, ir jinai yra tikrai Aš nepasakyčiau, kad Britai į ją žiūri taip, kaip daugelis lietuvių įsivaizduoja su kažkokia tokia priklaupusia pagarba, kaip maždaug į popiežių arba į kokius šventus labai žmonės. Ne, tiesiog per tiek metų, pagalvok, karalienė šita karaliauja jau labai, labai daug metų, dešimtmečiais, užaugo kelios kartos, kurios kitos karalienės ir kito karalienės vyro net nežino. Jie yra tikriausiai sudėtinė tiesiog tautos kultūros dalis, kaip mum cepelinai, balta mišrainė, Stasys Povilaitis, Palangos tiltas, ėjimas prie Palangos tiltų, ten saulutės palydėti, ar dar kiti tokie nacionaliniai dalykai. Ir jie tai žiūri su tokia, su pagarba, be jokios abejonės, su pagarba, bet be tokio baimingo šventumo jausmo. Be abejo, kažkokio tai liūdesio yra, kad pagaliau princo gyvenimo kelias baigėsi, bet antra vertus, kai žmogus vos kelių mėnesių jam trūksta iki šimtmečio jubilėjus, tai tikrai labai ilgas gyvenimas nugyventas ir nu, tikrai niekas nesako, tėvuk per anksti išėjai. Aišku, per anksti, aišku, galėjo dar pagyventi. Bet tikriausiai, ką reikėtų pasakyti, kad karališkoji šeima neteko paties linksmiausio šeimos nario. Iš tikrųjų, paties politiškai nekorektiškiausio, politiškai tokio juokaujančio taip, kaip kitas dar nedrįstų pajokauti. Pradedant nuo to, kur ten, žinai, nuvažiavęs į Kiniją ir susitikę su britų studentais studijuojančiais Kinijoje, jis jam pasakė, čia nebūkit per ilgai, nes jūsų akis siauros pasidarys. O kai jisai su karaliene lankė kareivį sužalotą viename iš karų, berods Irake, ir tas kareivis buvo praradęs regėjimą, karalienė jo klausė, tai ar jūs tikrai visai nieko nematote? Jis sako, aišku, jisai nieko nemato, pažiūrėk, koks klaraištis jisai kokį pasirinko. Tai ne kiekvienas
ne kiekvienas gali išdrįsti tai pajokauti, galbūt daugelis gali išdrįsti tai pajokauti, bet ne visiems tai yra gana ramiai atleidžiama. Tai yra nu, žmogus, kuris galėjo sau tai leisti. Dar vienas dalykas, kurį apie jį reikia pasakyti, kurio nelabai daug kas prisimena. Kad jisai buvo, kai karalienė jį pasirinko, kai jie susipažino ir karalienė įsimylėjo ir vedė, ištekėjo iš meilės, jisai buvo karalienės tėvas, karalius Jurgis, buvo labai nepatenkintas savo dukros tokių pasirinkimų. Jisai nors ir buvo princas, jisai buvo visiškai neturtingas, jisai neturėjo jokio kito turto, jokių kitų pajamų išskyrus savo kariuomenės atlyginimą, kariškio atlyginimą. Jisai turėjo savo karo uniformą, turėjo savo batus ir turėjo savo atlyginimą. Jisai neturėjo nei dvarų, nei jachtų, nei žemių, nei nieko. Jisai buvo visiškas nu, beturtis, ta prasme, toksai jau plikbajuris, galima taip sakyti, bet karalienė buvo užsispyrusi, jinai norėjo gyventi visą gyvenimą savo meilę ir taip ir padarė. Gerai, Andriau, grįžtama čia atgal į Lietuvą. Žinai, jeigu Anglijoje ir kitame likusiame pasaulyje šią savaitę tikrai daugiausia naujienų buvo apie princą Filipą, tai pas mus nemažiau judesio socialiniuose tinkluose ir visuomenėje sukėlė kitas garsus asmuo, lietuviškas vietinis garsus asmuo. Ir tai yra moteris, tai yra mūsų influencerė į įtakos darytoje, ar kaip ją bebūtų galima pavadinti. Įtakoklė, jeigu nesupyks ant mūsų kokios kalbos komisijos, tai yra įtakoklė Gintarė Gurevičiūtė. Ar tu žinai, ką jinai padarė? Kaip aš suprantu, jinai su simptomais biški pagastroliavo. Jo, jinai buvo įdėjusi tokį skandalingą istoriją į Instagramą prieš pusmetį, kur jinai sakė, kad Nacionalinis visuomenės centras manęs prašė, kad aš jūs paraginčiau mano gerbėjai nekeliauti, bet aš pati negaliu atsisakyti kelionių ir negaliu meluoti ir raginti jūs nekeliauti ir tada rodė, kad jinai yra išvažiavusi atostogauti ir gali būti tikėtina, lyg ir sutampa aplinkybės ir jos dabar istorija pasakojama, nors ir jinai yra labai paini, bet gali būti, kad jinai kelionėje ir užsikrėtė, praradusi uoslę ir skonį, jinai vis dar toliau buvo su draugai, šventė savo gimtadienį, poilsiavo, grįžus į Lietuvą, bijojo daryti. Kiti sako, kad skonio niekada ir neturėjo. Gali būti, nežinau. Reikėtų paklausti. Tai va, Lietuva sako, kad jinai net nesidarė COVID testo, nes jinai bijojo skandalo, kad kas bus, kai ją kur nors ten pamatys. Tai tave irgi galima priskirti, ne prie influencerio, ar ne? Tai mane buvęs premjeras Andrius Kubilius net pavadino susireikšminusiu influenceriu. Čia aš geriau nepasakysiu, negu pasakė Agnė Kulitaitė, kuri pakomentavo, kad jinai prarado garantuotai šansą durniausių influencerių konkursą užimti pirmąją vietą. Čia jos pačios žodžiai, ne mano. Bet iš tikrųjų, supranti, kaip yra žmonės, kai jie turi pakankamai didelę auditoriją ir pakankamai yra sekami, tai kartu, rimtai šnekant, labai padidėja rizika paslysti ir padaryti tokių žingsnių, kurių paskui galbūt kažkiek tai tenka gailėtis arba po kurių būni juokingas. Aišku, nedaryti COVID-o testo dėl baimės skandalo, tai tas pats, kas nesidaryti neštumo testo dėl baimės pastoti tikriausiai, ar ne? Tai, tokia... Andriu, esi ką nors tokio padaręs, parašęs, paviešinęs? Ar esu neštumo testą daręs? Ne, niekada. Ne, ar esi pats, kad nors tokio įrašą kažkokį paskelbęs, kur paskui galvoji, nereikėjo, nesąmonė, ten emocijos buvo. O Dieve, buvo. Yra buvę ir yra buvę, dėl kurių buvo nemalonu ir dėl kurių, kad būčiau geriau reikėjo pagalvoti arba reikėjo kažkur nesikišti. Be abejo, tokių buvo dalykų ir galbūt tik tai... Žinai, nebuvo tokios aplinkui tvyrančios įtampos. Ta prasme, reikia įvertinti, kad žmonės jau virš metų sėdi ištampytais grinai nervais. Ta prasme, žmonės nelabai, tos emocijos jos yra
užkeltos ir jaudrintos, ir žmonės žymiai kitaip reaguoja, negu jie reaguotų ramioj, atsipūtusioj visuomeniai. Nu, ten ta prasme, jeigu žmonės nesėdėtų užrakinti metus, nu kažkas kažkur išvažiavo, išsityrė, neišsityrė, dieve, kam įdomu, ta prasme, iš tikrųjų. O dabar, vat, aišku, reakcija jau yra kitokia. Bet žinok, Andriau, yra kas mūsų pralinksmina, mes čia esam užsidarę, bet vat, yra žmonių, kurie eina pašokti. Ir aš iš tikrųjų, tai yra Seimo narys, apie kurį aš kalbu, apie kurį yra kita naujiena. Galima net ir jį jau kažkaip influenceriu pradėti vadinti. Tai yra Petras Gražulis, kuris sušoko šokį pagal dainą Kas nešokinės. Turbūt dauguma žiūrovų žino jau ten kokie žodžiai toliau, kas nešokinės tas. Aha, čia man atrodo iš Svastikos sukitės greitai, čia iš Algio draugų senųjų albumų yra, taip, bet, kas nešokinės. Kaip vadinti reikėtų Petrą Gražulį, ar jį dar galima vadinti kaip Seimo narį, ar jis yra dar vis dar politikas, ar pažiūrėjusi visus skandalus, jis jau tampa labiau influenceris. Dar galėčiau šiaip paminėti, kad kai jis ten šoko ir filmavosi, tai nenuvažiavo pas savo vaiką gimtadienį, Birutė pyko irgi. Nu, kad nenuvažiavo pas vaiką į gimtadienį, tai aišku, gal reikėjo, nors ne mūsų reikalas, kad, kaip jisai vaikus žiūri. Aš manau, kad tą dieną buvo ne vienas išsiskyręs tėvas, kuris nenuvažiavo pas vaiką į gimtadienį, juo labiau, kad gal ir ne visi taip laisvai važinėja ir taip toliau. Į tavo klausimą, ar influenceris, ar Seimo narys, žinai, Seimo narys yra tokia labai plati sąvoka. Ir tarp Seimo narių per pastaruosius, kiek jau čia beveik 30-mečius, nuo tada, kai jau aukščiausioji taryba tapo Lietuvos Seimu ir kiek čia jau tų kadencijų buvo, buvo žmonių ne tik šokinėjančių, buvo daug ko buvo ir, ta prasme, nuo to jie nenustojo būti Seimo nariu. Ten, kai kokia nors baukutė išsukinėjo iš Seimo viešbučio kraustydamas į lemputes savo ten vogi. Arba kai ten žmonės važinėjo iš šviesoforus, arba ten, kai Dalia Teišerskytė sakė, kad jinai nacionalinė vertybė ir todėl nusipelno gero automobilio. Tai ar tie dalykai atėmė iš jų teisę būti Seimo nariu? Ne, manau, neatėmė. Ar tai prisideda prie jų parlamentinės veiklos, irgi nemanau. Tačiau reikia pastebėti, kad tikriausiai Petras Gražulis sušokęs tą šokį ten toj choreografiniai grupiai su treninginiais kostiumais, beje, aš jį pirmą kartą mačiau su treninginiu kostiumu, vis kažkas naujo, tai jisai tikriausiai atliepė daugelio jo rinkėjų, daugelio žmonių, nu, kažkokius tai sentimentus ar jausmus, ar netgi lūkesčius. Ir kai žmonės nuolatos stebisi, kaip tą Petrą Gražulį visą laiką Gargžduose išrenka, nu, kaip jį Gargžduose išrenka, tai gal čia kitiems mažiau sėkmingiems politikams ir atsakymas. Tai pasiėmė choreografinę grupę, apsirengė kokiais nors ten treningais, pasisamdai gal kokius mokytojus, kad biškį judesiukų pamokytų ir žiūrėk, kitoj kadencijoje jau ir gali priiminėti įstatymus. Bet pažiūrėk, Andriau, kaip spėjo Petras? Lygiai para iki kito sprendimo, jis čia šokinėjo pagal tą dainą, kurioje yra dainuojamas žodis, kurio jau dabar Valstybinė Lietuvių kalbos komisija vartoti nebeleidžia. Ir viskas, pripažino, kad žodis paskutinį kartą turbūt jį galiu pasakyti, pranešdama šitą naujieną, žodžio pederastas vartoti negalima, jisai bus skaitomas kaip neigiamam kontekste ir toliau jis turėtų dingti žodyną, jis vis dar yra. Jo, jisai sako, kad jisai yra. Jie nesakė, kad turi dingti iš žodynų. Ten buvo biškai keistas paaiškinimas, kad jisai turi menkinamąją prasmę ir dėl to jisai nevartotinas leidyboje. Aš turiu informuoti Valstybinę Lietuvių kalbos komisiją, kad Lietuvos bibliotekose ir net drįščiau manyti ir mokyklų bibliotekose yra tūkstančiai knygų, kuriuose tas žodis yra. Ir ką su juo dabar daryti? Ką daryti, sakykime, su eilėrašiu tarp aviečių, tarp agrastų, pilni krūmai,
polsiautojų, ne? Pasakykim taip. Jo. Tai gal deginti, Andriu, reikia tai... rinkti visas tas knygas ir deginti. Jo, tai kokioj 36 metais Vokietijoje buvo labai gera praktika, kur blogas iš blogų knygų kūrė laužus ir tarp kitko šitą organizavo ten patriotiškai nusiteikę studentai. Aš manau, kad kalbos komisija, jinai nelabai gerai paaiškino, ką jinai norėjo pasakyti. Jinai norėjo pasakyti, kad šitas žodis yra menkinamosios reikšmės ir todėl, jeigu jisai bus kam nors, į kam nors kokį nors konkretų asmenį nukreiptas, jisai gali būti priimtas kaip įžeidimas. Ir apskritai, ta žmogus tada gali imtis veiksmų, kažkokį tai civilinį ieškinį arba dar kažką. Bet o galima teigiamą prasmenį... Taip, Andriu, tu įsivaizduoji, kad, pavyzdžiui, galėtum parašyti apžvalgą į Delfi portalą, kuriame kokius 10 kartų paminėtum vienam tekste 10 kartų šitą žodį ir jie būtų visiškai teigiamai, niekaip neįžeidžiančiai ir panašiai ir tai būtų visiškai galima leisti naudoti. Aš to neįsivaizduoju, tačiau žinai, ką aš įsivaizduoju. Aš įsivaizduoju, kad visiškai įmanomas grožinės literatūros kūrinys, kur vaizduojami žmonės, nebūtinai jie yra teigiami personažai, ir vienas personažas kitą pavadina pederastu. Ar tai yra gražu? Ne, tai yra negražu. Ar tai yra smerktina? Taip tikriausiai, taip negalima sakyti. Bet grožinės literatūros kūrinyje tokių dalykų yra. Jeigu mes paimsim, pavyzdžiui, Mariaus Ivaškevičiaus pjesę Išvarimas, tai ten per 5 valandas spektaklio galima dar netokių dalykų išgirsti. Tikriausiai aš manau, kad maisto apžvalgoje arba Užkalnio trečiadienio skiltyje Delfyje, jeigu aš tai pavadinčiau kanos iš vyriausybės ministrų arba opozicijos narių arba galų gale netgi paprastų rinkėjų, tai aš manau, kad manęs nepagirtų nei vyriausiojo redaktorių, nei kiti darbuotojai, bet ir tikriausiai to žodžio tekste nepaliktų. Bet kad komisija rado tam laiko ir energijos šitam dalykui, man savotiškai parodo, kad tikriausiai Lietuvoje viskas ne taip jau ir blogai, kad yra kuo užsiimti. Andriu, keliaujam toliau, mes turim šią savaitę, žinoma, mes turim besitęsiantį karantiną. Ir kadangi laikas mūsų mažas laidos, tai aš pamatysiu tau kelias naujienas į vieną sudėti. Pavyzdžiui, savaitgalį vyko nelegalus vakarėlis, kuriame dalyvavo daug žmonių, 89-iems nepavyko pabėgti nuo policijos pareigūnų, jiems buvo išrašyti baudos protokolai. Viskas kaip ir būtų gerai, bet viena verslininkė viską filmavo, kaip slėpėsi nuo policijos pareigūnų, viešino, paskui žurnalistų kalbinama dar sakė, kad buvo labai faina šokt. Dar turim reikalų apie karantiną, tai mama vis dar kelia skandalus, paramą gavo, dabar sako, paramos negalėjo gauti, nepasisekė su laidos filmavimu visiškai organizatoriams, nes vis dar neišsivelė skandalų, o gal toks ir buvo tikslas. Taip pat seniorai taip nori vakcinuotis, kad plūsta eilės, driekiasi prie savivaldybės, duokit tą vakciną, kišo tą petį, turbūt dar nuo lauko atsistoja, kad tik kas nors paskiepytų. Ir žinoma, tu padarai didelį indėlį į karantino laisvinimus šią savaitę, nes kai pasipiktinai vyriausybės darbu, kitą dieną buvo sudėliotas planas, šiandien buvo priimti sprendimai ir mes jau galim jau laukti kitą ketvirtadienį atsidarančių barų ir galėsim ten nueiti dviese prisėsti prie staliuko. Tu, Andriu, padarai didelį indėlį mums karantino laisvinimui, nes vos tik parašė laišką, vyriausybė ėmėsi veiksmų, suplanavo, sudėliojo, paskelbė, šiandien priėmė sprendimus. Tai noriu aš tavęs dabar paklausti. Ką toliau laisvinsim, nes nuo tavęs viskas prasideda. Tai koks yra tavo planas, kurį tu vėl pateiksi kokį nors pasipiktinimo laišką vyriausybė ir kaip mes toliau išeidinėsim iš to karantino? Žinai, aš šiuo metu tikrai tokio didelio plano neturiu, bet man atrodo, kad kai mes pamatysim po kelių, jeigu rimtai, po kelių savaičių, kad atvirose erdvėse mes galim kontroliuoti žmonių tos srautus, galim kontroliuoti atstumus ir kad per tai
per tai neišsproksta užsikrėtimai, tai galbūt galėsim laisviau pradėti reaguoti ir į uždaras patalpas ir sugrįžt daugiau galbūt pramogų kažkokių tai ir dalykų, kurių žmonės labai, labai, labai pasiilgo. Tai man, aš tikrai neplanuoju rašyti piktų laiškų, nes aš žinok, skirtingai nuo to, kaip žmonės apie mane galvoja, aš neturiu savyje tiek pykčio. Čia tiesiog, nu, kartais jau tai pramuša mane. Bet iš tikrųjų, ne, aš jokio plano neturiu. Man tik tai atrodo, kad reikėjo šiek tiek pakelti balsą šiuo atveju, kad vyriausybė pakeltų akis nuo popierių ir skaičių ir prisimintų, kad Lietuvos Respublika tai yra visų pirma žmonės. Ir kad tie žmonės yra tikrai labai pavargę. Ir kad komunikacija ir žmonių psichologinė būklė yra nemažiau svarbi negu lovų skaičius, susikrėtusių skaičius, mirčių skaičius ir vakcinų ten stumdymaisi tarp savivaldybių. Žmonėms apie... elementariai reikia gerų naujienų. O ką tu, Andriau, galvoji apie imuniteto pasus? Ar tau patinka ta idėja, ar gera idėja, ar nesuskirstis čia žmonių į dvi grupės kažkaip, ar antivakseriai neužpuls visų? Man pati idėja, jeigu tu klausi mano širdies, tai man dar vienas pasas yra visai nu, nefainas dalykas. Man nepatinka nei pasai, nei leidimai. Bet šiuo metu aš geresnio varianto tikrai nematau. Ta prasme, taip, aš suprantu, kad tame yra atgarsių totalitarinės visuomenės. Tame yra atgarsių visuomenės, kur kiekvienam pajudėjimui, praėjimui, nusibesdėjimui tu turi pateikinėti dokumentus. Tačiau, jeigu tai mums padės laisviau keliauti ir truputėlį laisviau atsipūsti, tebūnie tie pasai. Aš žinai, esu vienas iš žmonių, kuris yra turėjęs ir dabar stalčiui turiu seną imuniteto ir skiepijimo pasą, kai aš važinėjau daug dirbti į Afriką, man reikėjo begalių visokių vakcinacijų, ne vienos, labai daugelio, kai kurių su tikrai baisiais, gana šalutiniais poveikiais ir dabar, kai čia žmonės pasakoja, maždaug man čia vienam karštą pasidarė, kitam šaltą, kitam drebuliukas pasidarė, aš galvoju, vaikai jūs nežinot, ką reiškia tikrai baisos vakcinos nuo tropinių ligų, pavyzdžiui, ten nuo maliarijos ir kitokio vaistai ir kitokie dalykai. Bet aš esu tą dalyką turėjęs ir iš mane žmogiško orumo tas dalykas netė. Man jo reikėjo, kad aš galėčiau važiuoti, dirbti ir ilgai būti rizikingose šalyse. Taip, kad man atrodo, tai nu, nieko blogo neatsitiks. O kad, žinai, šis naujas sekimo instrumentas, mes kiekvienas kišeniai turim sekimo instrumentus. Visos programėlės, pradedant nuo Maximos, CTB, Bolto, Volto ir kitų seka mūsų buvimo vietas, jo žino, ką mes valgom, į kur mes užsisakinėjom, kur mes kurią minutę būnam ir taip toliau. Taip kad tokio privatumo ar kažkokio tai ribojimo, tai žinai, tikrai nepadaugins. Man tikrai taip atrodo. Duokit man pasą, ta prasme, du pasus. Jeigu reikia, ištatuiruokit man brūkšninį kodą ant dilbio ir aš būsiu laimingas. Tik tai leiskit man keliauti. Ačiū tau labai, Andriau. Mes pakalbėjome apie tai, kas čia nutiko šią savaitę, apie tuos mūsų žmonės, influencerius, Seimo narius ir visą kitą. Šiaip, savaitės naujieną, aš visada prašau savo svečių išrinkti. Įmanoma čia išrinkti kažkokią savaitės naujieną dabar šią savaitę, ar tiesiog tai yra karantino laisvinimai, pagaliau jau artėjantis? Man tai buvo savaitės naujiena, toks juokingiausias dalykas, tai buvo Seimo nario Andriaus Navicko atviras laiškas Ingridai Šimonytei, kuriame jisai parašė tokį, nu, tokį jau labai krikščionišką pašlovinimą, kuris truputį priminė gal šiek tiek Šiaurės Korėją, gal Stalininę Sovietų Sąjungą, kuris jis sakė, kad aš žinau, kad jūs premjerę keliatės ir gulate su tuo pačiu Sizifo akmeniu ant kaklo ir tik apie mus ir galvojate, o mes nedėkingi, maždaug dar vis bumbame ir visai esame nepatenkinti. Aš nenoriu ginčytis su Andriaus Navicko turiniu, gal jisai taip ir jaučiasi ir norėjo pareikšti premjeriai dėkingumą. Jisai žmogus, kadangi yra literatūrinis, kadangi labai
pažįstama su, su meno kūriniais. Tai sakyčiau, gal tokie viduramžių biblijiniai tekstai jam labai giliai įsiliejo į, į, į kraują ir tokia, nedažnai tokių dalykų mes pastebim viešojo erdvėje. Tai man buvo čia toks smagiausias dalykas, gana buvo įdomu perskaityti. Ačiū tau labai, Andriau, kad prisijungiai, kad pakalbėjai, kad pabuvai pas mane namuose. Ačiū, Kristina, iki kitų kartų. Iki, čia buvo apžvalgininkas Andrius Užkalnis ir čia buvo laida Jūs rimtai ir ačiū jums visiems, kurie buvote šias 25 minutės kartu su mumis. Susitiksime kitą penktadienį. Iki.